Šioje pamokoje pakalbėsime apie funkcijų naudojimą ir aprašymą Python kalboje. Funkcija aprašoma raktiniu žodžiu def. Pavyzdžiui, aprašysime kvadrato, kelimo kvadratu funkciją. Jos argumentas x bus. Ir tada rašomi funkcijos veiksmai. Šiuo atveju mes turėsime tik vieną veiksmą, reikšmės grąžinimą. Raktinis žodis return yra ypatingas. Jis žymi funkcijos pabaiga. Jeigu nieko nebūtų, tiesiog funkcija nutrūktų, grąžintų none reikšmę, o dabar jinai grąžins reikšmę, kokią mes nurodysim, šiuo atveju x kvadratą. Išbandom. Kvadrat 5, o kvadrat minus 2. Atrodo veikia. Gerai, pabandykime dabar paimti ir masyvą skaičių. Duot šiai funkcijai. Masyvą mes patys galime apsirašyti kaip sąrašą. Reiškia, tarkim, 5, 2, 7, 3. Ir dabar automatiškai pažiūrėsim, kokie gausis tų elementų kvadratai. Kvadrat A for A in mass. Taip, mes čia naudojame specialią Python sintaksę, skirtą darbui su masyvais. Imam visus elementus iš eilės iš mūsų sukurto masyviuko ir pritaikom jiems kelimo kvadratu funkciją. Kai kam pradedantiesiam būna sudėtinga susiorientuoti tarp funkcijos argumento pavadinimo ir funkcijai paduodamo kintamojo pavadinimo. Jie tikrai neturi būti lygus, nes funkcijos argumentas aprašyme yra naudojamas tik funkcijos viduj. O išorės paduodamas argumentas būna paimamas ir jau paskui įsivaizduojama, kad jis yra vardas jo toks, koks aprašė. Na, daugiau pavyzdžių, man atrodo, padės suprasti. Dabar, kad būtų įdomiau, dar padarom, pasirašom vieną funkciją, kuri mums padės atspausdinti masyvo reikšmes. Būtent vaizdžiai pateikti jas. Tai def vaizdi reikšmė. Tai būna x ir ką jį padarys. Atspausdins tas reikšmės pačią reikšmę ir dar kaip ta reikšmė atrodo. Tai yra, pasinaudosime tokią savybę, kad galima eilutę padauginti kiek nori kartų ir jinai tiek kartų pailgėja. Pabandom. Vaizdi reikšmė, pavyzdžiui, 5 yra tokia. O for a in mass vaizdi reikšmė A. Štai mums nupaišo tinkamai, kaip atrodo tos reikšmės. O kaip atrodo, tai įdomu šitos reikšmės. For. Na, duosim kitą. In vaizdi reikšmė. Ne, padarysiu paprasčiau. Kvadrat A. Štai. A, yra vienas niuansas. Ten, kur dviženkliai skaičiai, matau, pasistūmė per vieną langelį ir išsibarstė šiek tiek. Tai mes turėtume pataisyti mūsų funkciją. Taip, vaizdi reikšmė x. Paties reikšmės atspausdinimo padarysime formatuotą. Komanda format. Jei antras argumentas nurodo formatą, tarkim bus 5 vietos, g nurodo kintamojo tipą, šiuo atveju general aš pasirinkau. Reiškia, jis turės palikti 5 pozicijas pačiai reikšmės atspausdinti. Taip. Ką dar galima padaryti dabar su funkcijom? Galima įduoti daugiau argumentų.
Tai čia mes galime nurodyti kažkokį argumentą, simbolis. Tai yra tas simbolis, kuris bus naudojamas piešti reikšmiai. Ir galima nurodyti numatytąją reikšmę. Šiuo atveju mums buvo gratelis, simbolis, taip kartais. Dabar pabandom. Ir mums dabar simbolis bus, tarkim, kokią kitą galim paimti reikšmę, galbūt žvaigždutę. Taip, dabar paišau žvaigždutėmis. Tai gan patogu. Jeigu būtų daugiau reikšmių, pavyzdžiui, dar viena reikšmė gali būti formatavimas pirmo, aiškis, spausdinamo dalyko. Taip. Formatas. Tebūnie irgi standartiškai 5G. Na, čia geriau, kad nesutaptų pavadinimas argumento su funkcijos. Taip. Dabar mes galime kviesdami nurodyti. Taip, formatas bus tarkim 10G, o simbolis žvaigždutė. Ir dar vienas įdomus dalykas. Kai mes turime numatytusius argumentus, tai yra jų reikšmes, kartais, kai tų funkcijos argumentų yra daug, susipainiojama jų eilės tvarka. Pythonas padeda to labai paprastai išvengti, leisdamas įvardinti argumentą. Tarkim, mes norime pakeisti tik tais reiškia tą simbolį vaizdavimo. Tai mes ir nurodom, kad simbolis bus žvaigždutė. Arba galbūt netgi, na va, toks bus simbolis. O formatas pagal eilės tvarką turėtų būti šitoj vietoj. Jo čia nėra, bet tai kaip mes nurodome vardą argumento, kurį norime nustatyti, nurodyti, tai mums problemų neiškyla. Pythonas susiras, kad tai bus šitoj vietoj. Taip, atspausdino. Kur būtų klaida? Jeigu mes būtume parašę simbolio eilutę tiesiogiai, jinai natūraliai būtų taikyta formatui ir turėtų gautis kažkas keisto. Taip, pasiskundė, kad format funkcijoje toks eilutė nėra suprantamas kaip kažkas tai naudingo. Na, dar galima pasidaryti, pavyzdžiui, funkciją dabar kokią tik norim. Tarkim, na, mes pasinaudosime from import skirt šaknies funkciją išsikviečiu ir galim susikurti funkciją Pitagoras. Def Pitagoras. Kaip daug kas įtarė, turbūt naudosimės stačio trikampio savybę, kad jo įžambinė yra lygi statinių kvadratų sumai ir ištrauktas šaknis iš jų. Tai statiniai bus A ir B, o rezultatas, arba galime taip dar atspausdinti, print C lygu. Taip gudriai padarysiu. Pasinaudosiu formatavimo savybę dar. Čia kvadratus dar nupiešiu. Čia, aišku, pliusas, ką čia rašau. Taip, ir dabar statysiu A ir B reikšmės. Ten, kur buvo tokie keisti formatavimo simboliai. Nurodo, kad čia bus dvi kaip eilutės įterpiamos reikšmės. Čia aišku bus skaičiai, bet paversti bus eilutėmis. Čia nelygu, čia pliusas. Atspausdinsim, ką mes norim daryti, ir gražinsim reikšmę. Return. Skart.
квадрат А плюс квадрат Б. Štai kaip mes išnaudojam savo kvadrato funkciją. Na ir žiūrim, ką turim. Pitagoras 3 ir 4. Taip. Atspausdina mūsų nurodytą reikalą ir grąžina reikšmę.